žiūrėkit, dabar dar ten keistesnis daiktas. Dabar, mūsų šita valdžiukė, jie ketina rimtai imtis tautos, jie mato. Nu, vat, yra takoskyra, ne? Yra žmonės tiesiog, čia žmogus sakė, paskambinęs žiūrovas, kad žmonės, nu, nelaisvai nesidaugina Lietuvoje, bet jie labai gerai dauginasi emigravę. Jie, masė žmonių, emigruoja ir neasocijuoja savęs ir savo ateities su šita valstybė. Čia ir ten lygino su Sniečkum, nu, pas Sniečkum buvo labai geras dalykas, sienos. Tu ten neišvažiuosi. Tai vienas dalykas ir sienos, ir tai, kad, sakykime, ten kažkur augo gyventojų skaičius, tai... Ten dar atvežinėjo. Elektrinai buvo atvežti. Tiesiai išviešiai pasakykime, kad vežė kolonistus iš Rusijos ir gyventojų skaičius didėjo dar dėl tos priežasties. Ir ta demanta, sakykime, ir kalbos problema, ir visa kita mes turėjom. Mažesnė turėjom negu Latvijai ir Estai, bet turėjom. Tai to mes irgi negalim atmesti. Tai va, tai dabar likusiųjų čia, mūsų šitas Anušauskas, apie kurį buvo pasakyta, kad jisai dirbo KGB, nu, tarkim, archyve tuo metu, kada tas archyvas priklausė KGB ir buvo patikimas jiems asmuo, nu, juo pasitikėjo, ta prasme. Tai va, jisai išleidžia tokią, va dabar, nacionalinė darbotvarkė bus priminėjama, Lietuvos Respublikos piliečių rengimo, pilietiniam pasipriešinimui strategija, čia Seimui pateikta. Tai apsivošt galima. Vienu žodžiu, yra tokios dvi sąvokos, pilietinė valia ir pilietinis atsparumas. Ir čia yra viskas, aišku, sudėta, kad atsparumas, nu, taikos metu, tai kam? Priešiškai propagandai. O priešiška propaganda yra viskas, kas žmogui trukdo tapatintis su valstybe, suvokimą, kad prisideda prie jos kūrimo ir teigiamų pokyčių, tikėjimą, kad visa tai svarbu apsaugoti ir ginti. Tai yra, žmonėms bus, va, čia bus leidžiami pinigai, bus privalomos pamokos 9-10 klasė ir 11-12 mokiniams sukuriamas modulis mokyklose, kada bus nukalama, aišku, priešų sąrašas neišvengiamai, va, tie, kurie kalba priešų, nes čia tu turi tapatinti su valstybe. Komentuojant šitą... Taip vadinama nacionalinė darbotvarkė, toks keistas pavadinimas. Nacionalinė darbotvarkė Lietuvos Respublikos piliečių rengimo pilietiniam pasipriešinimui strategija. Tai va, šnekant apie Suomės, aš prisiminiau Maršalo Manerheimo citatą vieną, kuris labai paprastai pasakė, kad norint, kad tauta gintų tėvynę, tai tauta turi toje tėvynėje gerai gyventi. Taip. Tai čia va, yra pagrindinis uždavinys, va čia turėtų būti strategija. Populizmas, kaip sako. Populizmas. Tai padarykit, kad tauta man gerai savo tėvynėje gyventų. A, nu, man ir Heimės, nu, jeigu man ir Heimės visiškas, populizmas. Visiškas, nu, jo. Čia popsas. Supratau, tai va. Ką tai dabar... jūs cituojat, man ir Heimės? Nu, nevykęs aš toks irgi esu. Lensbergį reikia cituoti, arba reikia, nes, nu... Kas pasakė, bet čia tokių perliukų yra, kad, pavyzdžiui, vykdyti grėsmių prevenciją, priešintis agresijai ir okupacijai, turi būti, nu tai dar jeigu atmetus priešintis agresijai ir okupacijai, gal, bet vykdyti grėsmių prevenciją turi būti pasiryšęs kiekvienas pilietis nepriklausomai nuo jo amžiaus. Tai dabar vaikai taip pat. Ne, tai čia yra karinės parengimas. Nu tai čia mes dabar ką, prisiminsim ten tuos visus... Tarybinis, karinis parengimas. Tos vaikučius, kuriuos ten tarybiniai mokykloje mokė, tas jų istorijas, kai ten vienas ten važiuoja, ten kažką ten darė, ten kitas kažką ten vinis vokiečiam į maistą maišę atseit ir panašiai ir panašiai, tai nu, tų legendų aš nežinau, nu, tai mes dabar tą patį darysim Lietuvoje pagal tą strategiją. Pagal tą strategiją jie ketina eiti į mokyklas. Taip. Ir aš čia papasakosiu, kas dar negirdėjo. Bet jeigu jau nepriklausomai nuo amžiaus, tai čia dar gražiau. Taip, todėl, kad nepriklausomai nuo amžiaus,
Sovietų sąjungai buvo karinis parengimas. Ir mergaitėm buvo. Ir aš Kalašnikovo automatą savo nagus esu ne vieną susi... labai išlikštus padras. Tai va. Tai duokite pabaigti. Apie, čia prisiminimų vakaras. Jeigu Butkevičių su Kavaliausku gali, tai ir aš galiu. Čia nuo šitogi, nuo karinio parengimo, nuo va šito, kaip jis vadinasi, piliečių rengimo pilietiniam pasipriešinimui, prasidėjo mano žurnalistiniai tyrimai. Aš kadangi nu, tikrai nemėgau to dalyko. Ir ten kažkoks tai susmirdęs toksai, nu, kažkoks tai papulki, nežinau kas jisai, ir majoras ten ateidavo tą hakį uniformą ir dėstydavo, kaip ten reikia kovoti su Tarybų sąjungos priešais. Ir aš, kadangi nuobodžiavau, aš pastebėjau, pas jį iš portfeliuko ėjo žarnytė ir jisai ją trukteldavo nuo laiko. Ir aš kreipiausi į jį, sakau, ir gana garsiai sakau. Sakau, žinote ką, aš manau, kad jūs siurbė degtinę iš ten. Ir nuo to laiko, kai tik aš eidau į klasę, man sakyto, o jums pilvo neskau. Ta prasme, aš jums parašysiu, pažiūrėjau, sakė, eikite, Grinevičiūtė ten, susiraskite kitos veiklos. Ir aš turėdavau laisvą valandą visą laiką. Tai, vat, tai, bet tai va šitokį bardaką, tai aš tais laikais jau galima buvo, nu, kažkaip tai jau tokie, žinai, laikai. A, tai kas dėsidavo karinį parengimą? Tai tiek į... tuos, kurios už gerimą, už kitus griekus išmesdavo iš tarybinės armijos, tai eidavo į mokyklą. Ten buvo darydavo, parkus, kaip sakoma, tai aš irgi patirti tokią pačią panašią turiu, kaip sakoma, kai ten žmogelis ateidavo ir ten visus šokdindavo. Taip, ir tai, jie būdavo bjaurų šlikštus. Reto šlikštumo padarai, nes dar kai kurie dar labai mėgodavosi tą okupanto gale. Jeigu vat, žiūrėt ir analizuot ten, sakykim, kas yra parašyta šitoj strategijoje, tai daug tokių keistų dalykų, sakykim, vėlgi apie atsparumą. Atsparumas, tai piliečių sugebėjimas apsisaugoti ten nuo įvairiaus pobūdžio iššūkių, taip toliau, ir toliau vat, čia vat, šita vieta tokia įdomi. Taip pat išlaikyti pasitikėjimą valstybę, jos demokratinė sistema, valstybės ir savivaldybių institucijomis ir įstaigomis jų veikla. Tai dabar jeigu pasitikėjimą. Tai dabar jeigu aš matau, kad yra pasitikėjimo pagrindas yra čia netikėjimas. Pasitikėjimas būtent grindžiasi faktais. Tai dabar jeigu vyriausybės atstovai išvadina, kaip sakoma, tiek mane, tiek jūs, kadangi jūs ten buvot, ne žmonėm. Jėdinstva, tai aš juo pasitikėti turiu? Aš tą instituciją turiu pasitikėti? Jeigu jie didelę dalį visuomenės laiko kažkiais tai atsilūpeliais, runkeliais, jeigu jie moka didžiulis pinigus tiem vadinamom įtokotukam, kurie tyčiojasi iš tautos, tai aš jais turiu pasitikėti? Čia man dabar tą atsparumą stiprins. Tai dabar labai gerai vienoje televizijos laidoje vienas gydytojas pasakė. Tai sako, kai jeigu jūs sumokat už tą vat garsę ten propagandinę laidą, kur sveikatos apsaugos ministerija sumokėjo 12 tūkstančių eurų, ten kažkokiam tokiam irgi neiškiam veikėjui per YouTube kanalą visą kitą 12 tūkstančių eurų. Sako, paskaičiuokit, kad jeigu jūs tos 12 tūkstančių eurų skirtumėt vienos operacinės sesutėm, tai ženkliai pagerėtumėt jų gyvenimą. Taip. Metus laiko. Taip. Bet prioritetai tai ne tie. Prioritetai yra šitį galvą. Ir aš turiu pasitikėti tuo ministeriu, kuris daro tokias nesąmonės, kuris taško valstybės pinigus, o jeigu ne, tai čia jau ką, aš tampu pažeidžiamas. Ir va, žiūrėkite, va, tas yra tas grėsmių 11 punktas, šitos nacionalinės darbotvarkės, jie mato, žiūrėkit, kuome jie mato grėsmes ir ką reikia keisti, nedelsiant, kakojant į galvas vaikams ir visiems kitiems. Lieta visuomenės pilietinės galios suvokimo kaita. Pilietinė galia Lietuvoje auga, bet išlieka santykinai menka. Čia jie ten skaičiuoja kažkoks tai dar vienas pilietinės visuomenės institutas yra. Tai kažkoks tai irgi pusiau toksai valdiškas. Va. Dabar nepakankamai stipri pilietinė valia. Ginkluotoje gynyboje ir neginkluotoje pilietiniam pasipriešinimą pasiriešė dalyvauti 50% piliečių arba 47% nežino, kaip elgtųsi karinės grėsmės atveju. Nu, čia blogai, ne? Ir va, ir trečias punktas. Bet mane Heimas tą klausimą yra atsakęs. Taip. Jeigu žmonėms gyventi gerai, jie gins tą gerą gyvenimą.
Piliečių supriešinimas tam tikrais vertybiniais ir politiniais klausimais silpnina pasitikėjimą demokratiją, valstybės savivaldybių institucijomis, įstaigomis, žiniasklaida ir vieni kitais, todėl gali turėti neigiamos įtakos piliečių atsparumui ir pilietiniai valiai. Nuklausykite, čia beveik kaip Gabrys, kuris pastebi kariuomenę, kai jaunai įžengia kone į Vilnių. Nu, kitas faktas, dalykas. Tai bet reikia keisti politiką gal tokiu atveju. Gal anūko seneliui galima tą pasakyti, taip, kad jis nustotų daryti tai, ką daro. Jisai tiesiog nepriešinto, nes susipriešinimas. Tai yra supriešinimas. Taip. Šita politika supriešina piliečius. Ir vieniems duodama neuždirbtų pinigų mažumai, o kitus versdama pusbadžiu ir išleidinėti vaikus į emigraciją ir vaikai negrįžta iš ten. Tai va šituos, kurie supriešina piliečius, reikėtų iš tikrųjų, čia labai paprasta, čia nereikėtų net, nereikėtų vargti su visais kitais, va šituos į šoną ir tada gerai. Toliau, informacinių ir kibernetinių grėsmių plitimas gali neigiamai paveikti piliečių atsparumą ir pilietinę valią, ypač atsižvelgiant į nepakankamus visuomenės gebėjimus susidoroti su šitų grėsmių padariniai. Čia kentiek, užsičiaupk ir kentiek, jeigu tu nesugebi. Va čia yra pilietinė galia ir valia, atsparumas yra užsičiaupk ir kentiek. Kas yra geras, paklusk, pagrindinis dalykas, paklusk ir neklausinėk. Čia vat pagrindinis dalykas, kurį nori šugdyti. Va, o ir dar va. Dėl ekonomikos lėtėjimo ir neplankių išorės aplinkos veiksnių rengimo pilietiniam pasipriešinimui įgyvendinimas gali susidurti su finansiniu ir žmogiškų išteklių trūkumu. Jie jau žino, kad einam į krizę. Kyla pavojus, kad nebus užtikrintas darbų kryptingumas ir pakankamas dėmesys šiai veiklai. Jie čia garantuoja, kad kas bebūtų, va šitas SGD terminalas, kuris vadinasi pasipriešinimo pilietiniam pasipriešinimui įrengimo strategija, būtų finansuojamas gerai. Ar visiam, gyvensit pusbadžių, bankrutuosit, neturėsit ateities, jūsų turtas nuvertės, bet jums toliau, atsiprašau, kakos į galvą, todėl, kad tam bus, tai bus prioritetinis dalykas. Ir va, planuoti ir įgyvendinti strateginės komunikacijos kampanijas, skirtas mažinti dezinformacijos, propagandos, kurias siekiama paveikti piliečių valią ginti, įtaka. Tai va čia vat yra esmė. Čia, kaip sakoma, lygiai ta pati istorija vėlgi, aš sakau, jie nieko nepasimokė, viską nurašinėja nuo sovietinių štampų. Tai ta grubiai išvertus, tai kadangi dabar yra ta komunikacija, informacija, sklaida yra įvairi, tai jie surašo tokius mandrus žodžius. O iš kitos pusės, tai tiesiog siūlo padaryti tas, kas buvo daroma sovietiniais laikais, tai trukdyt užsienio radijos stotis. Taip, pastatyti glušilkas, tai lygiai tas pats. Tik kitai žodžiais ir pritaikyta šią dieną. Labai geras palyginimas. Bet tai yra taip. Labas vakaras. Galvonė skambinti, juk čia Juozas skambina jums. Sveiki, Juozas. Ir kadangi minėjot ant šparką ir apie pilietinį ūkdymą ir kad toliau, aš pats esu mokytas. Pasipriešinė. 20 metų emigracijoje, dirbęs lietuviškai mokykloje. Mes skatinam tautiškumą, lietuvių kalbą ir aš grįžtų į Lietuvą. Ir Vilniuje yra mokykla, kurioje vaikai visus 12 metų mokosi visus dalykus ne lietuvių kalba. Taip. O viena penktokia man atėjo ir pasakė, kadangi aš lietuvis, ar ne, aš paaiškinu savokas jų gimtą kalbą, bet kalbu lietuviškai. Tai man penktokia labai gražiai, prieš tą patą paaiškino, o ką su ta lietuvių kalba, ką aš su jie veiksiu? Ir kitą dieną pas mane į klasę ateina pavaduotoja ir manęs labai kultūringai paprašo lietuviškai, kad aš nekalbėčiau valstybinę kalbą per pamoką, nes vaikai jos nesupranta, kaip ir jų tėvai. Tai apie kokį mes galim kalbėti tautiškumą, valstybingumą, patriotiškumą, kaip mūsų švietimo sistema tiesiog tiesiog skatina vaikus nemokyti lietuvių kalbos, būtent tų vaikų, kurie nėra, sakysim, tautiškai lietuvė, ne, bet jie gimė Lietuvoje, augė Lietuvoje, bet jie baigė vidurinę mokyklą ir jiems lietuvių kalba yra dėstama kaip užsienio kalba.
Ir kai manęs paprašė nekalbėti valstybinę kalbą, aš tiesiog nutilau. Tai va, tai čia reikėtų anušauti... Nu, kas belieka. Pradėkime nuo švietimo pradžiui, kad nesigėdėti lietuvių kalbos. Ir aš negirdėjau, pavyzdžiui, jūs galite pasakyti, ar galima, pavyzdžiui, Lenkijoje, ar galima Vokietijoje ne. Baigti vidurinį mokyklą, nemokant, nesimokant vokiečių kalbos. Ačiū. Ačiū. Ačiū Jums už skambutį. Iš tikrųjų, čia tarp kitko, kalbant apie jau paskutiniai štrichai, kalbant apie tos pačius, mes Maldykis šiandien buvo, kadangi pasisakint. Tai va tos Povilas, pagal tai, kaip Maldykienė apie jį skleidžia, taip jisai mokomas, pavyzdžiui, prancūzų kalba. Jisai, todėl, kad yra pasibjaurėjimas, yra va to tariamo elito, kuris iš tikrųjų, tokias plebėjiškas, jau negerbti savo šaknų, savo tautos, savo praeities, čia yra taip plebėjiška, taip proletariška. Na, aš atleisti gali Maldeikienį, kuri ten Maskvoj, jinai marksizmą, leninizmą taip. Studijavo ir iš jo rašė disertaciją. Va, tai ir ten visos tos išvados yra, koks Leninas yra ten teisus. Tai iš jos gali tikėtis tokios nepagarbos savo šaknį, bet aikit, va, taip, ir šitas eina iš tos pačios Mortos mokyklos, jiegi visi, ne, tai jie visi sako, kad jie patys sako, ką čia veikto Lietuvos.